у Алёни Баланда. Labadiena, malonus klausytojai. Prie mikrofono Ridas Jasilionis. Pradedame šios dienos aktualiją valandą. Keletas temų joje. Visų pirma, klausimas, ar vyriausybė iš tikrųjų pareikalaus, kad komerciniai bankai susimokėtų, kaip sako premjeras Algirdas Butkevičius. Taip pat būtinai turėsime pakalbėti ir apie tai, kodėl vyriausybė galbūt kažkam gana netikėtai staiga apsisprendė nebeatidėlioti sutarties su Chevron dėl skalūnų dujų. Na, ir artėjant jau rytoj prasidėsiančioms kovoms Europos krepšinio čempionate paklausime, kodėlgi krepšininko Kšištofo Lavrinovičiaus juokelis taip niekam ir nepasirodė juokingas, bet pradėkime visų pirma nuo bankų temos. Šiandien pasirodė keletas tokių iš pirmo žvilgsnio lyg ir prieštaringų pranešimų. Visų pirma, premjeras Algirdas Butkevičius pasakė, kad bankai turės sumokėti nesumokėtą pelno mokestį, o vėliau toje pačioje BNS agentūroje pasirodė antraštė finansų ministro patarėjos Violetos Latvienės citata: bankai atgalinė data nebus apmokestinti. Mūsų studijoje šiandien Lietuvos Banko asociacijos vadovas Stasys Kropas, sveiki gyvi. Labai diena. Taip pat asociacijos už sąžiningą bankininkystę vadovas Kęstutis Kupšys, sveiki. Sveiki. Ačiū Jums, kad atėjote į studiją, bet visų pirma, kviečiu pasiklausyti negalėjusios šioje laidoje dalyvauti finansų ministro patarėjos Violetos Latvienės trumpo žodžio, trumpo interviu žinių radijui. Mokesčių inspekcija iš tiesų buvo duotas pavedimas atlikti bankuose patikrinimus ir įsitikinti, ar jie teisingai moka pelno mokestį. Pačių bankų atliktos medžiagos, priskaitytų sumų, aktų finansų ministerijoje mes nematėme. Tai yra iš tiesų mokesčių inspekcijos funkcija ir jie nebejoju, jie realizuos iki galo, vadovaujantis mokesčio administravimo įstatymą. Nuostatomis. Tai yra, jeigu yra priskaičiuotos sumos, jos bus ir išieškotos. Šiame procese išieškojimo pagal aktus procese nedalyvauja finansų ministerija ne jokia forma. Iš mokesčių inspekcijos buvo gauta medžiaga su pasiūlymais tobulinti įstatyminę bazę, kas liečia bankų apmokestinimą. Būtent dėl specialiųjų atidėjinių ir dėl palūkanų užskolintą kapitalą reglamentavimo. Todėl norėčiau išskirti į dvi dalis tą problematiką. Pirmiausia, mokesčių inspekcijos aktas ir priskaičiuotos sumos, su kuriomis dirba ir jas realizuos, išieškos pati mokesčių inspekcija be kieno pagalbos ir jokie teisės aktai tam šiandien keisti nėra reikalingi. O kitas klausimas yra mokesčių įstatymų tobulinimas ateityje. Taip, mes šiandien žiūrime, analizuojame ir Europos šalių geriausią praktiką, analizuoja mokesčių inspekcijos pateiktą medžiagą ir rengiame įstatymo pataisas dėl nuostolių perkelimo reglamentavimo ir dėl bankų specialiųjų atidėjinių. Ar galima būtų pasakyti taip, kad dabar įstatymai leidžia bankams savo ankstesnių metų nuostolius perkelti į pelningus metus ir už tuos pelningus metus dėl to nemokėti mokesčių, pelno mokesčių? Taip, šiandien leidžia visom įmonėm, nėra ribojamas nuostolių perkelimas laike. Į bankų nuostolius įeina ir nuostoliai susidarė dėl daromų specialiųjų atidėjinių blogom paskolom. Ir iš tikrųjų situacija yra tokia, kad jie suformavė didelius specialius atidėjinius, nemokėjo mum pelno mokesčių. O ką ir kiek priskaičiavo mokesčių inspekcija dėl nustačiusi per patikrinimą, čia negali būti tas klausimas net kvestionuojamas, bus ar nebus išieškoma. Jis turi būti išieškomas mokesčių inspekcijos priskaičiuotos sumos. Išskyrus tai, jeigu būtų ten mokestiniai ginčiai, bet tai vėlgi yra viskas reglamentuota įstatyme.
Girdėjome finansų ministro patarėjo Violetą Latvienę. Na, čia taip pat šiandien dar pasirodė ir žinia apie tai, kad Valstybinė mokesčių inspekcija baigė tyrimą dėl didžiausio Lietuvoje SEB banko sumokėto pelno mokesčio. Bankas su mokesčių inspekcijos išvadomis teigia nesutinkantis, na ir kadangi dar terminai nesuėjo, daugiau nekomentuoja nei SEB bankas, nei pati mokesčių inspekcija šio tyrimo, nei jo rezultatų, ko gero kažkoks mokestinis ginčas prasidėjo. Pone Kropai, ar netrodo, kad vyriausybė štai imasi griežčiau reglamentuoti arba apibrėžti, kokius ir kada pelno mokesčius turėtų mokėti komerciniai bankai? Griežtumo prasme, aš manau, kad jie ir iki šiol buvo pakankamai aiškiai reglamentuoti. Panaši reglamentavimo tvarka yra daugelyje šalių. Pavyzdžiui, dėl atidėjinių perkelimo, na, buvo rimta diskusija, ar riboti perkelimus laike, kiek tai nustatyti ten 5 ar 6 metus per visą ekonominio ciklo laikotarpį, ar riboti atidėjinius, pavyzdžiui, ne 100%, bet po 50% atidėjinius leisti padaryti. Tai tokie variantai yra, aišku, galimi, bet na, bankai tikrai elgėsi ir sumokėjo, sakysim, darė tuos atidėjinius pagal tuo metu galiojančią tvarką. Atidėjinių dydį praktiškai tik ir nuolat per krizės laikotarpį mes gaudavom iš priežiūros institucijos rekomendacijas stiprinti kapitalo bazę, didinti atidėjinius ir kad mažinti riziką. Tai tam, kad padaryti tuos atidėjinius, bankai turėjo didinti kapitalą ir tai buvo įlieta apie virš 4 milijardų, daugiau kaip 4 milijardai 200 milijonų litų tam, kad tuos atidėjimus būtų galima padaryti. Ir tai mažina bankų pelną, tie atidėjiniai. Be abejo, tai bet reikia minti, turėti minti, kad nuostolio atidėjimas, kaip ir gerbimo Latvienį minėjo, yra galimas visoms įstaigoms, ne tik tai bankoms. Tai ta teisė turi kiekviena, kani ir reglamentavimas čia turi būti simetriškas visiems sektoriams. Ko gero, visuomenė taip pat turbūt ir tuo pačiu ir vyriausybė papiktino faktas, kad nemokėjusi, žinoma, ir darėsi atidėjinius bankų sektorius, visas darėsi atidėjinius tai sunkmečio metais, nemoka pelno jau pelningais metais taip pat. Viešumoje buvo pasirodžiusi informacija, kad pernai SEB bankas ir Svedbankas kartu sumokėjo 3000 litų pelno. Pone Kupšy, ar iš tikrųjų, na, kažkas keičiasi, kaip jums atrodo? Na, turėtumėm savęs paklausti, ar mes norėtumėm kaip visuomenė, kaip valstybė, kad bankai įneštų didesnį indėlį į šalies biudžetą, kad mokėtų, tarkime, daugiau pelno mokesčių. Be abejo, be abejo. Ar mes norėtumėm, kad jie tai darytų pagal įstatymą? Taip, irgi. Logiška, ar ne? Bet įstatymas turi daug įvairių niuansų, daug įvairių interpretacijų. Ir turbūt tai, kad prasidėjo kažkoks mokestinis ginčas tarp Valstybinės mokesčių inspekcijos ir SEB banko, didžiausio Lietuvoje komercinio banko, tai rodo, kad pasikeitė ne tik įstatymas, įstatymai kol kas nesikeitė, pasikeitė būtent požiūris į juos. Tiesiog mes neturime pakankamai informacijos, kad padaryti dabar toli siekiančią išvadą, ar nusikalto ko nors SEB bankas. Vargu, ar mes iš viešumoje prieinamos informacijos galime tokią drąsiai išvadą sakyti. Tegu jie pasiginčia per teismus su Valstybinė mokesčių inspekcija ir tegu mokesčių inspekcija įrodo, kad bankas neteisus. Tai aš norėčiau šiuo atveju banką tikrai apginti, kadangi jeigu patirti praėjusiais metais ir ankstesniais metais nuostoliai dabar yra tik tai iš dalies dengiami, tai vadinasi tiesiog bankas naudojasi įstatymų leidžiamą galimybę ir jis, na, įstatymų nepažeidžia, bet aišku, teisingai, gerai, kad yra kontrolės institucijos, kurios tikrina, ar tikrai jis nepažeidžia tų įstatymų. Tai, kitaip tariant, šis viešumoje kilęs ginčas ir triukšmas iš tikro yra šiek tiek, na, tokia audra stiklinėje. Jeigu bankas viską darė pagal įstatymus ir jis galiausiai po ginčo su Valstybinė mokesčių inspekcija bus teisus, tai, na... Bet premjeras sako, čia ne audra stiklinė, čia premjeras sako, bus pareikalauta, kad keli bankai susimokėtų, kad bus pareikalauta, kad būtų atstatyta apskaita, parodyta iš tikrųjų, kokios buvo sąnaudos. Čia vakarykštė premjero citata, jis pasakė, ar tai laidoje. Labai gerai. Jeigu, na,
tikrintojai suras bankuose skylių, suras problemų ir paaiškins, įrodys, kad bankai nebuvo teisūs, tai galima tik prisijungti prie šitų premjero žodžių. Kropai, kaip jūs matote, ar iš principo gali būti, kad šiek tiek disponavo pasenusią informaciją. Aš tikrai galėčiau pasirašyti po Latvienės pateiktą komentarų, jis labai korektiškas ir tikslus. Atbulinė data tikrai neįmanoma tų atidėjinių, sakysim, perkelti ir apskaitos, kuri jau yra audituota, sakysim, keisti ir tam nėra, sakysim, jokio pagrindo. Nes atidėjiniai iš tikrųjų ir yra tikrinti ir Lietuvos banko, sakysim, ir jie buvo, sakysim, padaryti korektiškai. Ginčas yra visai dėl kito klausimo, ne dėl atidėjinių, sakysim, ten, kuri paskelbta yra informacija, tai yra visai dėl kitų operacijų atvaizdavimo, tai yra skolinimosi operacijų iš motinos atvaizdavimo apskaitoje. Tai yra, na, iš esmės visai dėl kito klausimo šitas ginčas ir tų dviejų klausimų iš tikrųjų nereikia sieti. Premjeras dar šiandien jau duodamas interviu sakė, kad jis gavo negalutinę mokesčių inspekcijos informaciją, sprendimai sakė dar ko gero nėra priimti, bet kad kai kurie bankai, jau cituoju dabar jį, per didelius padarė blogų paskolų formavimo portfelius ir tuo pagrindu sumažino savo mokamą pelno mokesčio dalį į valstybės biudžetą. Čia šiandieninė jau ne vakarykštė premjero citata. Man tai vėlgi aš manau, kad ten galbūt yra kažkoks tai netikslumas komentuojant šitą dalyką, nes atidėjinių pagristumą, iš esmės, gali pasakyti tik priežiūros institucija, jie atsakinga už finansinį stabilumą ir jį reikalauja tam tikros, sakysim, dydžio atidėjinių, kad būtų išlaikytas finansinis, sakysim, stabilumas. Ir čia tikrai negali kokia kita institucija, ar sakysim, jie pagristi, ar atitinka, sakysim, rizikos ribojimo reikalavimus, tai yra nepriklausoma institucija, kuri dėl šito klausimo daro sprendimus. Tai aš manau, kad tam, kad padaryti tuos atidėjimus, kaip minėjau, reikėjo įdėti kapitalą. Tai ką reiškia, investuotojas investuoja 100 milijonų, per daug investuoja, žinodamas, kad 15 milijonų jis turės sumokėti valstybei. Nu, iš esmės, sprendimo ekonominės logikos. Paminėjote ponios Latvienės citatą, kad atgaline data bankai nebus apmokestinti, bet kalbėdama vat, štai dabar, ką tik tai su mumis, jinai sakė, kad vis dėlto norėtų būti teisingai suprasta, kad tai, ką mokesčių inspekcija surašo, tas bus išieškota, kadangi tai yra būtent mokesčių inspekcijos ir banko galbūt santykis, arba jau kaip ir matome mokestinis ginčas. Žodžiu, jinai norėjo pritarti galbūt premjerui, kad vis dėlto iš bankų bus pareikalauta susimokėti. Bet aritmetika labai paprasta. Jeigu 2 metus bankai dirbo nepelningai ir patyrė štai apie 4 milijardus litų nuostolių, po to jie kitus 2 metus dirbo jau pelningai, tačiau tų nuostolių dar nepadengė. Ir visos įmonės Lietuvoje, kurios irgi patyrė nuostolių, o po to gavo pelno, naudojasi labai logiška įstatymo lengvata, ar tvarka galiojančia, kad kol neuždirba į ankstesnių metų nuostolio, tol nemokė pelno mokesčio. Tai štai bankai yra šiuo atveju jokia išimtis ir pamatysime, palauksime, kol paaiškės turbūt teisinio ginčo rezultatas. Tik tada bus galima pasakyti, ar labai smarkiai ir kiek Seb bankas susimažino savo pelną dabar, o pasididino nuostolius anksčiau. Mes dar pratęsim šią labai įdomią diskusiją. Jūs klausotės Žinių radijo. Aktualioji valanda. Sveiki, grįžtame į studiją ir tęsime pokalbį apie Lietuvos komercinių bankų pelno mokestį. Finansų ministerija ruošia teisės aktų pakeitimus, susijusius be kita ko ir su tuo, kad didžiausi Lietuvoje Skandinavijos kapitalo bankai, SEB ir Swedbank, sumokėjo pernai labai nedaug pelno mokesčio. Bent jau su vienu iš jų ginčijasi jau mokesčių inspektoriai. Valstybinė mokesčių inspekcija baigė savo tyrimą, su kurio išvadomis SEBAS nesutinka. O kaipgi yra plačiau pasaulyje, kaip Europoje, ponia Kropai, reglamentuojamas štai tas atidėjinių klausimas, kai bankai turi nuostolį, kurį gali atidėti į kitus į pelningus metus?
Dabar šis klausimas yra labai aktualus, ryšim to, kad yra kūrimo bankų sąjunga, iš esmės neturėtų būti iškraipimo daugelyje šalių, turėtų būti, nu, visose šalyse iš esmės turėtų būti suvienodinama šita tvarka. Tai yra daryti vertinimai ir, na, yra tiesa, yra skirtumų reglamentuojant, kai kur yra reglamentuojama, sakysim, perkelimo, nuostolių perkelimo tvarka ribojama ten 50% į metus, arba ir nustatyti kai kuriuose šalyse laikas, sakysim, ribojamas ten 5, 6, 7 metai, bet, na, tokia tvarka, kurioje yra Lietuvoje, kada neribojama, sakysim, tas perkelimas yra, na, 17 Europos Sąjungos valstybių. Ir, pavyzdžiui, Latvijai turėjo ribojimą tam tikrams, žodžiu, per tam tikrą laikotarpį pernai jie šito dalyko atsisakė. Tai, žodžiu, Europoje liūdama lik vienodos, sakysim, tos tvarkos. Ir aš manau, kad mes čia daugiau turėsim rekomendacijų ir gailių labai greitų iš Europos Centrinio Banko. Ir ypatingai, jeigu bus įsivę tas euras, tai mes čia ta tvarka, sakysim, na, turėtų būti jau harmonizuojama, derinama ir vienodinama. Todėl, sakysim, išradinėti dviračio nereikia, reikėtų žiūrėti, kokios yra tendencijos ir daug maž, sakysim, nuo jų nenukrypti, to labiau nesudaryti galimybės, sakysim, ir motivacijų siekti turėti kažkokius tai palankesnius. Paaiškinti vartotojams, kad bankai štai, na, Lietuvoje ir kitos galbūt įmonės gali sau ramiai savo tą prarastą pelną susigražinti, tiesiog nemokėdami keletą metų iš eilės pelno mokesčio. Na, matot, natūralu versle yra tam tikras ciklas. Yra būna geresnių metų, būna blogesnių metų. Ir jeigu blogesniais metais iš karto kirviu kirsti ir dar reikalauti susimokėti mokesčius, tai gali būti tiek įmonė, tiek bankas gali būti nepajėgi tą padaryti. Todėl visuomet yra turbūt geriau, sakysim, siekti išlaikyti darbo vietas, atstatyti verslą. Nes mokesčiai vis vien yra mokami fizinių asmenų pajamų mokesčiai, sodros mokesčiai yra mokami, yra poveikis ekonomikos augimui, tai natūralu, kad, sakysim, tokia tvarka jį turėtų sudaryti galimybės amortizuoti nuostolius per ekonomikos ciklo laikotarpį. Gerbiamas Ridai, vis dėlto, na, nesu aš didelis bankų, sakykime, veiklos metodų gerbėjas, tačiau Platonas draugas, tiesa, dar didesnis draugas. Sažininga tai tokia bankininkė. Mes tiesiog turim pripažinti, kad bankai naudojasi tvarka, kuri yra prieinama visoms Lietuvos įmonėms. Ir tai yra sąžininga. Ačiū labai, asociacijos už sąžiningą bankininkystę vadovui Kestučiui Kupšiui, taip pat Lietuvos Banko asociacijos vadovui Stasiui Kropui. Priminsiu, mes šiandien kalbėjomės dėl to, kad premjeras Algirdas Butkevičius pasakė vakar, kad komerciniai bankai formavo per didelius blogų paskolų portfelius, sumažino savo pelno mokestį. Pasakė, kad bus pareikalauta, kad keli bankai susimokėtų. Žiūrėsime, kaip toliau vyks šita istorija. Mokesčių inspekcija pradėjo ginčą su didžiausiu SEB banku komerciniu. Na, o mums laikas dabar šiek tiek šoktelėti į kitą taip pat svarbę, kaip girdėjom per žinias, aktualiausią verslo naujieną. Šiandien ministerija, tiksliau pati vyriausybė, nusprendė, jog nebestabdys skalūnų dujų konkurso ir nebetidėlios nugalėtojo paskelbimo, ir nugalėtojų bus paskelbtas Chevron artimiausių metų, vėliau vyriausybė turėtų sudaryti su juo sutartį dėl skalūnų dujų žvalgybos. Mūsų pašnekovas dabar telefonu, Žygaičių bendruomenės pirmininkas Jonas Nairanauskas. Sveiki gyvi. Gerą dieną. Pone Jonai, kaip jūs vertinate štai šios dienos žinę? Aišku, pirmoji lėtė labai nusivyliam premjeru, kadangi jis yra viešai pareiškęs ir vieno mūsų mitingo metu Kudirkos aikštėje pasakė, kad be bendruomenės sutikimo nieko nebus daroma. Iš tai dabar pakeitė nuomonę jisai. Tai labai nuvilė. Antras, aišku, skaudu, kad mūsų mažoje demokratinė valstybė gali taip puikiai šeimininkauti galingos valstybės korporaciją. Bet žinot, kaip jisai sakė interviu vienam, va, ką tik visai neseniai, sakė, kad žygaitiškiai nenorėjo tos diskusijos. Mes organizavome vyriausybėje, jie atsisakė, daugiau to nedarysime ir tegu tarėsi toliau įstatymų numatytą tvarką.
pagal tai, kaip premjeras panaudojo labai tokią savoką įdomią politikavimų, ir dar kitos žinios leidžia mąstyti, kad premjeras nėra visai susipažinęs su esama situacija ir kad galimai jam specialiai nebuvo duodama reikiama informacija. Todėl jo ir pasakymai nebuvo tokie įsamus. Kažkodėl ta premjeras nežinojo, kad būtent bendruomenės ir ne vieni Žygaičių ir kitų rajono bendruomenės kvietė Ševroną į susitikimą su dideliu kiekiu žmonių, su vietos gyventojais rajono. Tai buvo ir Kvėdarnos konferencijoje, kurioje net Šilalės meras Jonas Gudauskas pakvietė asmeniškai Ševroną atstovus, kad jie ir rajono gyventojams pateiktų savo informaciją. Jie neatvyko. Lygiai panaši situacija buvo Tauragės, kur buvo irgi konferencija pakviestas, pakvietė mūsų rajono meras, ir jie irgi neatvažiavo. Taip, jie turėjo galimybę ir Žemės ūkio ministerijoje mūsų vykusioje konferencijoje pateikti savo informaciją. Žodžiu, dialogas tarp bendruomenių ir Ševrono neįvyko, tačiau vyriausybė apsisprendė. Ir tame sprendime dalyvavo aplinkos ministras Valentinas Mazuronis. Sveiki gyvi, ponė Mazuronė. Labadiena. Ar turėjo vyriausybė visą informaciją apie Ševron veiklą Lietuvoje, priimdama sprendimą šiandien, kad nebebus stabdoma sutartis su juo? Na, aš noriu priminti, kad yra paskelbtas tarptautinis konkursas, kuris buvo paskelbtas ne mūsų, o prieš tai buvusios vyriausybės. Ir komisija privalo priimti vienokį ar kitokį sprendimą. Jinai turi peržiūrėti visą pateiktą medžiagą ir panašiai. Iki šiol jokių, sakykime, duomenų, kad Ševronas negalėtų dalyvauti šitam konkurse, aš negirdėjau, bet galutinį sprendimą jis gali dalyvauti, negali dalyvauti, ar gali būti nugalėtojų ar ne, priims komisija, kuri turėtų susirinkti rugsėjo 16 dieną. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, tai po to, jeigu Ševronas nesisakys ir dalyvaus toliau šitam konkurse, tai, kaip žinote, padedant prieš grėžinius ten po tos ilgos istorijos išdavimo, jie privalės padaryti poveikio aplinkai vertinimą, kurį parengė, turės pristatyti ir savivaldybei, ir reiškia situose ir ne tik pristatyti, o gaut suderinimą. Taip kad aš manau, kad visas tas teisinis mechanizmas derinimo su visuomenė pas mus šiandien yra griežtesnis, negu yra Europos Sąjungoje. Nes Europos Sąjungoje dabar tik tai yra svarstoma, reiškia, poveikio aplinką vertimo direktyva nauja, kurioje tik tai diskutuojama apie tai, ar reikia žvalgybai, reiškia, padaryti būtiną poveikio aplinką vertimą ar ne. Mes tą Lietuvoje įstatymą pakeitėm, sugriežtinom ir priėmėm, manau, teisingai padarėm, taip kad visa derinimo, visa oficiali procedūra, visi tie žingsniai, jie numatyti įstatymuose ir aš manau, kad reikia gyventi pagal Lietuvos įstatymus. Taip, štai mes gavome Ševron Lietuva direktoriaus Gilberto Ankenbauerio komentarą tokį, kur sakoma, mes nekantriai lauksime konkurso komisijos rezultatų rugsėjo 16 dieną ir toliau ketiname bendradarbiauti su Lietuvos Respublikos vyriausybe, siekiant paremti Lietuvos energetinį saugumą, bei toliau vystyti bendradarbiavimą su vietos bendruomenėmis teritorijose, kuriuose Ševron vykdys savo veiklą. Ševron patirtis leidžia kompanijai saugiai bei patikimai išgauti energetinius resursus, taikant naujausias technologijas. Citatos pabaiga. Pone Nairanauskai, ar bendrausite su Ševron, ką ruošiatės daryti toliau? Visų pirma, aš noriu paprieštarauti truputį ministrui Mazuroniui, kuris labai jau visur akcentuoja, kad čia tas pavo derinimas liktai bus jau čia ir įsigelbėjimas. Tuo tarpu, kad jau visi žino, kad yra pateiktas ir trauktas Seimo darbotvarkė socialdemokrato SISO pataisa, kurie aiškiai yra numatyta savivaldybių galios, reiškia, panaikinimas. Ir turint omenyje, kaip pas mus gebama priimti Ševronui palankius įstatymus, aš priminu gegužės 30 dieną, kai prieš tai dieną buvo atmestos pataisos, o po nakties jos buvo priimtos, tai nėra jokio tikėjimo apie šitas galimas apsauginės sistemas. Todėl čia ministras pastovė tą patį šneką, bet argumentų ir tikėjimo tai nepriduoda. O kas liečia dėl pačio to Ševrono ir pono Akenenbauerio, tai jis
turėjo daug kartų galimybę atvažiuoti su savo atstovais ir mokslininkais į minėtas mano konferencijas. Tačiau šito nėra daroma ir yra net ir vengiama kažkodėl tai. O norima pasikviesti, primetant savo darbotvarkę vyriausybės darbo sesijai, pasikviesti iš išskirtinio kaimo 5 žmonės, pristatyti, kad būtent jie yra didžiausi šito pasipriešinimo dalyviai. Nepripažįstama, kad Lietuvoje vyksta rimtas pasipriešinimas ir ne čia Žygaičiai kalti. Taip, ministrė, gal jūs galite atsakyti, kodėl štai Žygaičių balsas neina kol kas į vyriausybę bent jau? Tai todėl, kad jis negali eiti, nes yra specialiai užslopinta ir informacija žiniasklaida visą. Ponė Mirnauskai. Jeigu mūsų nenuėjimas į vyriausybę, tada darbo sesija buvo labai garsiai išgarsintas, tai tą pačią dieną, reiškia, mūsų pareiškimas Seimo konferencijos salėje buvo iš vis neviešinamas. Taip, bet dabar išklausykime ministrą. Ar kodėl taip negirdite Žygaičių? Na, pirmas dalykas, aš labai gerbiu Joną ir jo susirūpinimą dėl galimų pavojų ir pritariu, kad juos reikia maksimaliai sudėti saugiklius. Gal reikėtų sudėti ir tam dujų vamzdžiui, kad jis nesproktų, reiškia, ir padarytų avariją, kurį jis ten leido už pinigus prasitęs savo sklypę. Bet čia kita tema. Bet dabar, kada kalbam apie tuos dalykus, tai prie visos pagarbos ponui Jonui yra mūsų valstybė įstatymuose nustatyta, kas atstovauja visus savivaldybės gyventojus. Tai yra, reiškia, visų rinkimų teisę turinčių piliečių išrinkta valdžia ir pavas bus derinamas būtent su išrinktais atstovais. Bendrauti, diskutuoti, įrodinėti, šnekėtis, tikrai reikia su visais. Su visų kiekvienu Lietuvos piliečiu reikia bendrauti ir tikinėti. Bet jeigu kalbam apie derinimo procedūras, tai derinimo procedūros yra nustatytos mūsų tiek konstitucinėje sąrangoje, tiek Lietuvos Respublikos įstatymuose. Ir, žinote, prisijimti, kad ponas Jonas su viena kita bendruomenė, jo lab, kad dar neaišku, ant kiek ta pati bendruomenė jį palaiko, tai kad jie gali kalba visų savivaldybės gyventojų vardu, man atrodo, šiek tiek per drąsų. Ačiū labai, tik jaučiu, kad galėtų toliau kilti diskusiją, bet turiu ją nutraukti. Dėkui aplinkos ministrui Valentinui Mazuroniui, taip pat ir Žygaičių bendruomenės pirmininkui Jonui Nairanauskui už dalyvavimą mūsų laidoje. Jūs klausotės Žinių radijo. Aktualioji valanda. Sveiki dar kartelį. Na ir dar viena aktuali tema. Rytoj prasideda Europos čempionato, krepšinio čempionato kovos. Lietuvių rytoj pirmasis rungtynės žaidžia. Komanda jau nuskrido į Sloveniją, taip pat ir sirgaliai. Tie sirgaliai, kurie ištikimiai palaikys, jie taip pat jau turbūt visi nuvyko ar baigė vykti. Bet mes aptarėme ne tai, ne pasirengimą, ne paskutinės rungtynės, o Kšištofo Lavrinovičiaus nevykusi juokelį. Jis vakar lūkuriodamas oro uoste, kai sugedo jų lėktuvas, tiesiog išpaišė ant savo krepšio mažą, mažytę svastikytę. Tačiau atgarsis šito piešinio netoks jau ir mažas. Nepasirodė juokingas tas juokelis nei žurnalistams, nei Lietuvos krepšinio federacijai, kuri griežtai įspėjo krepšininką. Netrodo net ir FIBA neipatingai juokiasi. Informuotas yra pagrindinis FIBA teisėjas apie šitą situaciją. Lietuvos politikai sureagavo, net Seimo pirmininkas, krepšinio treneris buvęs žodžiu. Didelis atgarsis. Ar ne per didelis? Klausėme mūsų studijoje viešinčio Tarptautinės komisijos nacių ir sovietinio okupacinių režimų žalai įvertinti sekretariato vadovo Ronaldo Račinsko. Sveiki gyvi. Sveiki. Ar ne per daug čia dėmesio skiriama tam mažam piešinėliui? Nu, tai jeigu jūs klausėte ir laidą organizuojate, tai jūs galbūt ir atsakyti galite geriau. O kalbant rimtai, aš manau, kad iš tiesų turėtų būti tam tikros normos paisomos. Ir manau, kad tokių simbolių piešimas, naudojimas, vartojimas, tai nėra jokio objektas. Na, pats krepšininkas atsiprašė dėl savo poelgio, gerbiu visų tautybių ir religijų žmonės, nenorėjau nieko įžeisti, apgailestauju, atsiprašau, dėl savo neapgalvoto
poelgio. Mūsų laidoje taip pat dalyvavo Seimo narys Sergejus Jovaišas. Sveiki gyvi. Labą dieną. Pone Jovaiša, šiandien Emanuelis Zingeris taip jautriai reaguodamas į štai šį tokį neapgalvotą poelgį. Krepšininko mūsų sakė, kad turėtų jį sureaguoti ir legendiniai krepšininkai. Ar jūs kaip nors norite reaguoti? Kaip jūs vertinate visų pirma šitą situaciją? Ar tai tikrai toks poelgis, kurį reikia, kuo daugiau žmonių kad įvertintų? Na, žinoma, aš kaip save priskiriantis krepšinio bendruomenė vis tik taip pat nesu patenkintas padarytų veiksmų ir manau, kad tas jo atsiprašymas ir visa šita reakcija, visos šitas diskusijos bus jam vėlgi gera pamoka ateičiai. Tik tai dabar jis turėtų suprasti, kad tokie laikai, kada reikia už kiekvieną savo poelgį atsakyti ir už kiekvieną kvailą atsakyti ypatingai skaudžiai. Man patiko šios dienos berods Jono Valančiūno interviu, kuris pasakė, kad jie yra vieši, jie tai supranta ir turi atitinkamai elgtis. Tai vaikinas, kuris gal 12 metų jaunesnis už Lavrinovičių, jau tai protingai masto, tai reiškia rodo mūsų galbūt brandumo didėjimą sportininkų. Nes aš jums pasakysiu ir ateityje. Ir praeitėje buvo visokiausių nesąmonių padaryta ir dabar garsų sportininkai nusižengia etikos normom ir moralės normom ir netgi nusikalsta. Taigi nesmerkti tokių dalykų negalima, be abejo. Jaunystė, kaip sako, kvailystė ir aš manau, kad brezdami turi suprasti, kad dabar nebe laikas jau tokiem įsišokimam ir jau iš anksto reikia ruoštis, reikia save morališkai mokyti turbūt, kaip elgtis viešumoje, ypatingai kai tu esi stebimas. Politikams galbūt reikia tos reklamos, jie irgi mėgsta ten įsišokti, bet padaro tai vienas, kvailiau, kitas galbūt ne taip išraiškingai, bet politikam reikia to dėmesio ir to žinomumo, o apie kalbamus sportininkus, apie tuos, kurie žaidžia garsiuose klubuose ir Lietuvos rinktinėje, čia reklamos jiems tikrai nereikia, ypatingai tokios, kaip atsitiko su šiuo įvykiu. Pone Jovaiša, jūs turit patirties, kaip manot, ar štai toks neapgalvotas poelgis, kuris turėjo tokį didelį atgarsį, ar nepaveiks jisai komandos nuotaikos arba paties brolio Kšištofo Larivnovičiaus nusiteikimo kovoti Slovenijai? Na, galbūt jisai yra daug visko šilto šalto gyvenimą matęs, todėl atlaikys ir šitą savo išsišokimą padarytą ir kažkaip viduje turėtų susitvarkyti. Tuo labiau, kad jis tikrai, aš manau, nuoširdžiai atsiprašė už savo šitą žioplumą ir tikėkime, kad daugiau tokių nesikartos. Vat, o dėl jo žaidybinės formos ar rezultatų, manau, pasimirš, kai į rankas paims kamuolį. Ačiū Jums labai, tai buvo Seimo narys Sergejus Jovaiša, legendinis Lietuvos krepšininkas. Tęsiam pokalbį su Tarptautinės komisijos nacių ir sovietinio okupacinių režimų žalai įvertinti sekretoriato vadovu Ronaldu Račinsku. Pats krepšininkas, galbūt kaip atsirado toks, o ne kitoks piešinys. Jisai tuo metu, kaip pranešama, pajokavo, kad čia nieko tokio, čia yra senovinis lietuviškas saulės simbolis. Ir turbūt daugelis krepšinio taip pat aistrolių sakytų, nesikabinėkite, tai yra daug senesnis simbolis už nacių svastiką. Visiškai iš esmės teisingai pasakyta, kad tas simbolis svastika vienokia ar kitokia, jinai yra ir baltų kultūroje tam tikrom formom atsispindi, netgi Lietuvoje teismas to klausimu, tą klausimą nagrinėja, priėmė sprendimą. Tas simbolis, kad galima tas simbolis yra ir indų kultūroje, ir pats Hitleris tas simbolį pasirinkdamas tą kaip tokį svastikos, kaip judėjimo, kaip saulės ženklą, pasirinko, kaip galėtų būti patrauklus jo
būsimojo trečiojo reicho jo imperijos simbolis, tačiau mes turime pripažinti, kad realiai tas simbolis buvo suterštas. Ir tokie, aš sakyčiau, nu, vaikiški atsikalbinėjimai ir bandymai pavaizduoti, kad čia nieko tokio, ar kad neva nebuvo tos 20 amžiaus tragedijos milijonų nekaltų žučių genocido nebuvo ir tai neva yra baltiškas simbolis. Nu, aš manau, kad yra žymiai daugiau baltiškų simbolių, kurios galima sėkmingai naudoti ir turbūt nereikėtų taip kvailai pajokavus arba netgi specialiai bandant sukelti kažkokį tą žiotažą, nes yra grupės, kurios specialiai tos ženklus naudoja ir stengiasi sukelti žiotažą. Aš manau, kad reikėtų truputėlį kitaip elgtis ir mes negalime tokiais dalykais jokauti ir paskui mėginti taip kažkaip tai pateisinti. Bet Lietuva 20-am amžiui kovojo ir kovėsi, kariavo visaip ir ginklų ir be ginklo, net ne su vienu to totalitariniu nacių režimu, taip pat ir su sovietu totalitariniu režimu. Ir įstatymas, kiek suprantu, draudžia viešą naudojimą ir nacių, ir sovietų simbolių. Bet mes negirdim, kad galbūt nieks nepaišo kokių nors nežinau, ar yra toks sovietinis simbolis, kurį galima būtų lengvai nupaišyti, bet galų gale, sovietinių simbolių viešumui matom, pasitaiko, dabar galbūt net iš mokesčių mokėtojų pinigų atstatysim vėl, restauruosim vieną skulptūrą Vilniuje su sovietiniais simboliais. Tai ar čia nėra tokios disproporcijos tam tikros dėmesio, kiek skiriama vieniems ir kitiems simboliams? Aš manau, kad labai gerai, kad Lietuva perima europinę tradiciją požiūrio į nacizmą, ir į nacių simbolius, ideologiją ir suvokė tuos nusikaltimus ir įamžina juos ir įsisąmonina. Kita vertus, jūsų klausimas labai teisingas, kad buvo ir kiti nusikaltimai, buvo ir kiti simboliai, vėlgi tai turbūt pjautuvo su kūju, raudono žvaigždė ir panašiai, galbūt kažkokiu tai šitų tų nusikaltimų simbolizuojančių vadų portretą ir panašiai. Iš tiesų, dėja, tiek Lietuvoje, tiek ir civilizuotojai Europoje, tokios reakcijos į panašių simbolių demonstravimą mes nesulaukėme. Manau, kad turbūt tik tai laiko klausimas, kada bus suvokti ir tie dalykai. Ir šitoj vietoj Lietuva ar kitos vidurio rytų Europos valstybės iš tikrųjų turėtų rodyti labai pavyzdinį santykį ir su tais nusikaltimais, ir su tų nusikaltimų vykdytojais, ir požiūriu į tų nusikaltimų aukas, pagarbą toms aukoms, ir būtent vengti, kažkaip tu juos naudoti, ne tai kad vengti, bet ir atitinkamai duoti atkirti tiems, kas juos naudoja, ir taip pat paskatinti vakarų mūsų partnerius, vakarų valstybės, ne tik smerkti ir užkardyti būtent nacizmo propagavimą ar nacizmo simbolių demonstravimą, bet lygiai taip pat kitos nusikalstamos imperijos, tai sovietinio, komunistinio. Ačiū Jums, Tarptautinės komisijos nacijų ir sovietinio okupacinių režimų žalai vertinti sekretoriato vadovas Ronaldas Račinskas buvo mūsų studijoje. Tikėkime, kad šis neapgalvotas krepšininko poelgis kaip tik ir paskatins tai, ką Jūs sakėte. Dėkui už dėmesį, malonus klausytojai, likite su Žinių radiju. Klausotės Žinių radijo.